Alio. Klausau. Labas vakaras. Labą vakarą. Čia yra seklys, taip? Nu, aš kažkaip čia internete. Sveiki, mano vardas yra Arūnas. Malonu, mano taip pat. Rimtai? Sutapimas. Žiūrėkit. Esmė tokia, kad iš tikrųjų, nežinau, gyvenime nesu kreipęsis ar skambinęs, nežinau, nuo kurios čia pusės pradėti, bet, na, iš tikrųjų reikia drąsos dar pradėti. Aš norėčiau kažkaip tai daugiau sužinoti apie savo žmonos veiklą, kol jinai nėra darbe. Taip. Kol nėra darbė, dėl to, kad visgi manau, kad, na, mes jau daugiau negu 10 metų kartu ir aš manau, kad, na, jinai turi kitą, ar kaip čia paaiškinti, kažkokį gaidį, kurį aš tiesiog norėčiau pamatyti jos snukį, iš tikrųjų. Aha, ir iš ko sprendžiat apie tai? Sunku pasakyti, žinot, kaip būna, vat, jauti, kad kažkas, vat, tokia jinai nemėla pasidarė, vieną kartą grįžo namo, žiūriu, jos pėtkelnės išvirkščias iš viso, ir, nu, aš kažką jokauju, jinai sako, čia, aš naujas užsidėjau, nes, alėtelė darbe, kažką ten suplyšo, naujas čia, ir panašiai, tai, nu, tokie va. Kažką tokius... Prieš kiek laiko jūs pajautėte pasikeitimą jos? Ką, aš žinau, šiaip aš pajutau seniai, bet vis, nu, žinot, kaip būna, kad nenori tikėti, nu, aš nesitikiu, nu, vis tiek ir vaikas yra, ir čia nieko netrūksta, noriu užmušti kažką, aš iš tikrųjų jaučiu. Bet, ką žinau, nu, kiek, nu, toks jau, kur, žinot, kur jau nebegaliu kentėti, jau 2 mėnesiai gal. Aha. Bet žmogus, moteris, neigė, ar ne? Ką, padla, kaip, ta padla, aš žinokit, jinai siūrybė tik tai energiją ir pinigus iš mes. Aš iš vis, jeigu galėčiau, tai užkaščiau, pasmaukčiau, užmūkščiau, sudeginčiau, rūkštimą pipilčiau, kad nieks nerastų. Nesiparašiuokite. Ne, aš nieko nedarysiu, aš normalus žmogus esu iš tikrųjų, dirbu paprastą darbą, bet, nu, taipgi negalima elgtis, aš jį paukuojau visą savo geriausią gyvenimą. O tai kaip čia dabar išsiaiškinti, sakykit, tai man dabar kažkaip čia reikia nuotrauką jos galduotą, kiek čia kainuoja iš viso? Jūs kokie mieste gyvenate? Vilniuj. Būtų geriausia susitikti. Jo, susitikti. Jo, o gal, žiūrėkit, o jūs gali, jūs sužinotumėt, kur tas gaidys gyvena, ar ne? Nu, mes galime jums viską pasakyti. Bet aš biškį bijau to tokį irgi sužinot, kad nes aš netyčia nesužinočiau, kad jinai su kokiu nors boba prasidėjo, tai čia man iš vis būtų skausminga. Nu, jūs kol kas neskubėkit daryti jokių išvadų. Pradžiu reikia įsiaiškinti, kas tas žmogus, ar tas žmogus yra ir jis yra, kas jis. Ir kokio lygio tas bendravimas, tie santykiai yra. Būtų geriausia susitikti ir apkalbėti visą tą situaciją. Nu būtų, tikrai. Nes aš buvo toks momentas, žinant, jinai grįžo namo ir aš jaučiu, kad vat, kažkas ne taip. Ir aš, žinot, nu, vat, vis tiek toksai, nu, būna noras kažkur ten įlist, pažiūrėt. Ir aš taip, nu, keista buvo, bet, matot, pradėjo atsiradinėti kažkai keisti daiktai namuose. Ir toli ne man, jinai man sako, čia aš to nupirkau, bet aš matau, kad čia, žinot, kaip būna, nu, ne mano daiktai, nu, suprantu, kad ne man pirko jinai juos. Ir aš manau, kad čia tam jinai dėdui perka ir tam jam netinka ir jinai man atneša. Aha, aha. Gali tai būti. O koks čia žmonos darbo dienos režimas? Nuo 8 iki 5 jinai dirba normalų darbą. O kada namo grįžta? Nu, taip, žinot, 7, prieš, nu, taip, po 15:07 kažkur. O tai tos 2 valandos išeina keli į kelią, grįžimui, ar dar kažkur užtrunka?
Nu, jinai sako, kad vieną kartą ten darbas duoda ant taksi, kitą kartą ten tą. Bet aš nežinau, nu, ten būna, alė, bendradarbė parveža, bet aš nesu matęs, kad į kiemą niekada įvažiuotų. Suprantat? Ir jinai senai dirbo čia. Jinai čia senas darbas. Aš su ją ten ir susipažinau iš tikrųjų jos darbe. O kur jinai dirba? Striptizo klube. O kad ten veikia? Tu jinai striptizo šokėja. Bet pati mašinos nevairuoja. Ne, ne, mes ant mašinos neuždirbam, nors jinai ten, nu, ten būna kažką, gauna dovanų kažkokius, tai ten tai auskarus kažkokius, bet nu ten sako, bendradarbiai ten už gerą darbą kažką dovanoja, susimetė ten ar buvo gimtadienio, sakė, pavėluota dovana iš tikrųjų. Na, bet vat kažkaip, tai mato, taip susiklosto, aš kažkaip būna, žinot, tai kažkas parašo, paskambina, sako ten, ai, nu čia nieko svarbaus, čia draugė, dar kažką, bet aš jaučiu, kad kažkas čia yra daugiau, žinot. O kokį telefoną naudojasi jinai? Kažką, žinau, paprastas Samsungą turi. Išmanų telefoną? Nu jo, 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 nuotraukas gražias gaunasi. Nu, prisifotkinas ten yra, su nuotraukų rodo, kur ten, nu, tikrai, ir vien moteriškas kolektyvas ten, tik tai apsauginės ir jos visos nuogos. Ir viskas. O telefoną namuose laiko atvirai, neslėpė jo? Ne. Nežinau, suprantat, aš esu girdėjęs, kad žmonės kalba, nu ką tu, durna sako, tai kam tu su apsiženė, jinai sako, tai jinai graži bent jau, aš sakau, nu nelabai tokia graži, tai sako, tai kas su jie yra, tai sako, protinga, aš sakau, nu ir neprotinga labai, tai sako, tai kas, valgyt skaniai, gal daro, aš sakau, ir nemoka jinai iš vis valgyt daryt, aš visada darau valgyt, ir tada sako, tai ko tu su apsiženė, aš sakau, supranti, jinai kai kakoja, to būna tokie vabždžiukai maži, bet sakau, tu nežvėjais, tu vis tiek nesuprasi. Žiūrėkit, Arūnai, aš siūlau rytoj jūs man paskambinkit pirmos dienos pusėje, tada susitiksime ir apkalbėsime viską, ką galima padaryti. Aš galiu per pietus, aš iš darbų nelabai galiu išeiti, matot, bet per pietus galiu. Jūs Vilniuje? Taip, taip. Jo. O jūs centre kažkur, aš Naujamiesty dirbu, mano kalno va nusileis galėčiau. Jos kaip tik ir striptizo klubas čia šalia yra, aš galėčiau parodyti kur. Ne, kol kas dar anksti, mūsų kontorai yra su noriu patekti. Mhm. Gerai, tai aš tada prieš pietus pasauksiu jums, gerai? Nu, jeigu galite, netgi ir anksčiau. Aha. Gerai, gerai, tai... Nu, tada lauko skambučių. Ačiū, viso gero. Gerai, ačiū, viso gero. Oi, matai koks geras siklys. Viską patikrins. Jisai palūžų galėtų pasakau. Tai rytoj. Labai stiprus. Gal reikia pratesti? Oh my god. Oi, kokių seklių būna, tai vat. Bet jam tinka viskas, striptizo klube dirba. Jisai matai gal... Nenori labai įsiduoti ir ne, nu, nuliūtinti tikrųjų, klientą. Šaunus darbuotojas bet kokiu atveju. Taip, labai geras. Na, jeigu jūs jį pažįstate, ar... Linkėjimus. Perduokit linkėjimus.